Mylimieji, mano vardas Algimantas, sakau dvasinius mokymus. Gyvojoje šventovėje, vienintelėje pasaulyje, be ritualų, be dogmų, garbinant kūrėją širdimi. Taigi sakau dvasinius mokymus šventovėje. Ją vadinu dar gyvoji šventovė, kaip ir gyvasis kelias, kadangi tai yra gyvenimas su kūrėju, patiriant kūrėją atrastą savyje. Mane daug temų domina, apskritai, ne tik temų, bet sričių. Ir chemija, ir biologija, anatomija, mechanika, elektrotechnika. Dėl to YouTube aš matau, kiek daug yra informacijos iš įvairių sferų. Net ir tai, kaip valgį gaminti, kaip namus statyti, kaip jachtą pastatyti. Aišku, aš neplaukiuosi jachtą, bet domina tokie dalykai, kaip iš nieko pavirsta indėlį įnešant kiekvienam į nuostabų kūrinį. Tas darbas paverčia į sisteminį ir reikalingą meilės gale pagamintą kūrinį. Ir štai mane žavi jauni Rusijai gyvenantis nepaprastai imlaus techninio mąstymo žmonės. Žavi, kaip jie sugeba automobilį pagaminti. Ir aš stebėjausi, kaip jie surenka, koks sklandus yra darbas. Tiesiog taip ir turi žmonės gyventi. Gyventi vieni kitą papildydami. Ir pats tas darbas yra taip, kad atliekamas taip, kaip jis turi būti atliktas. Jie pagerina tai, kas yra fabrike. Padaryta ne taip kokybiškai. O turėtų būti kokybiškiau, juk ten yra visa didžiulė cecho įranga, o jie tą daro garaže. Ir man nuostabiausia, jie dar filmuoja visą tai. Matai tą procesą, matai jų tarpusavio bendravimą, matai, kaip jie džiugauna. Džiugauna savo atliekamų darbų. Jie jaučia visą laiką pasitenkinimą iš darbo proceso. Taip turi būti. Ir taip bus ateityje. Darbas turi teikti džiaugsmą, pasitenkinimą. Ir štai va vienas epizodas, kuris praskleidžia giluminę uždangą. Jie gavo atskirom detalėm automobilį 62 metų praėjusio amžiaus lenktyninio automobilio kopiją. Bet visos detalės yra naujos, viskas yra tiesiog sudėta gal pusę šimto dėžių. Ir kada jie surinko, reikėjo jį nudažyti. Kreipėsi į vieną irgi save reklamuojančią firmą. Pasakė, jūs mokėkite už tą nudažymą 380 tūkstančių rublių. Tai didžiuliai pinigai. Norint suprasti, kokia tai suma, tai reikia padalinti maždaug iš 70. Tada jūs gausite tą sumą eurais. Aš nedalinau, tiksliai dabar negaliu pasakyti, kiek tai bus, bet susidaro didžiulė suma, keli tūkstančiai eurų.
Ir jie sako, nu kodėl už tokį darbą tokie dideli pinigai? Sako, ne. Jie šiek tiek nuleido, bet nedaug mažiau. Ir jie atsisakė šitų paslaugų. Vėliau surado kitą firmą. Kitame mieste, jie gyvena Maskvoje, surado Peterburgį. Jiems nudažė. Pirmiausia, jie filmuoja viską. Mašina uždengta audeklu. Ir pats tas, kuris jau šitą projektą įgyvendina, jis nežino, kokia spalva bus nudažyta. Jis leido tai įmoniai, jaunų irgi vaikinų įmoniai, pačiai parinkti spalvą, koks tinka tą modelį to laikmečio. Ir jie dirba išsijuose. Ir kada galų gale atidengė mašiną, įsivaizduojate, kokia spalva buvo mašina. O aš jutau, kad gali būti tokia spalva. Štai, mano mėgstinio. Tai yra visuminės dievybės aš esu spalva. Ir kada žinau aš tą atspalvio prasme, man buvo tokia milžiniška dvasinė būsena pakilėjimo viduje. O tas vaikinas, jį ištiko, galima sakyti, šokas, sakau. Prarado kvapą, sakau, aš nesitikėjau to. Visokias spalvas aš įsivaizdavau, bet tik ne tokia. Bet sako, kokia jį yra nuostabi. Nuostabi. Spalva nuostabi. Bet dar nuostabiau. Kiek jiems reikėjo mokėti šitą darbą? O ten reikėjo ne tik tai nudažyti. Reikėjo dar suvesti ir ten visokius plyšelius, ties durimis, nu įvairius, žodžiu, papildomus darbus atlikti. Ir jis parodė, kiek jie sumokėjo. Ta grafa, kur reikia įrašyti skaičių, parašyta 0 rublių. Jie visą šitą atliko darbą nemokamai. Nes jie matė filmuojamą visą tą procesą, viso šito įgyvendinamo projekto. Ir jie panoro įnešti savo indėlį. Štai kas yra, kai žmonės ne vardan gopšumo, kad gaut kuo didesnį pelną, dirba. Bet dirba tam, kad prisidėti savojų indėlių prie gėrio. Ir tie jauni vaikinai atlieka daug labdaringų darbų. Štai, ateityje jau bus pasaulis be pinigų. Dabar žmogus neįsivaizduoja savo gyvenimo be pinigų. O jau šitaip brolystės ir meilės atmosferoje dirbs įmonės, fabrikai, įvairios kontoros. Tau reikalinga, ko tau reikalinga, tu gauni tai. Ir tau mokėti reikia. Ir kitam tas pats, ir trečiam, ir visai žmonijai. Pamatas, dvasia, kurio dvasia, brolystėje yra tarpusavio meilės gale, kurį pinigai nereikalingi. Ir štai tada dingsta išnaudojimo instrumentas, pavergimo instrumentas, pinigai, o ekonomikoje konkurencija vardant didesnio pelno, užimant kitų rinkas, sunaikinant konkurentą. Tai yra atitinkama karo padėtis. Ekonominio karo padėtis. O valstybės dar apsitveria sienom ir įveda muitus, mokesčius.
kad būtų blogiau kitiems, tada pabrangs dar prekes visiems. Ir žmonės neišgali nusipirktų prekių. Turtingesni išgali. Žiūrėkit, žmogui reikalingas stogas. Kiekvienam. Bet kiek žmonių neturi. Ten turi stogą virš galvos. Dėl to, kad dvasia nėra žmonijos vystimosi pamatas. Materiali civilizacija be kurėjo dvasios kaip pamato, kaip pagrindo, ji negali ilgai vystytis. Ji prieina aklavietę. Nėra meilės galios pasireiškimo, to pačiu ir brolystės. Ir tada yra savanaudiškas charakteris, o jisai yra gyvulinės prigimties. Ir jisai pilnas baimės. Baimės, kad jisai atrodys per menkas, niekam vertas jo gyvenimas, draugai pasišaipys. Tada reikia siekti visomis išgalėmis, siekti kuo daugiau materijos. O tai milžiniškas stresas centrinėje nervų sistemai. Ir kiekvienai ląsteliai. Tai yra ligų kelias. Ligų. Ir natūralu, o koks pasitenkinimas iš to streso? Jokio įtampa. Ir pinigai negali nupirkti pasitenkinimo. Pasitenkinimą kelia būtent bendradarbiavimas. Ir kada aš pamačiau, kad jiems, tiems vaikinams, nereikia mokėti nieko už tą darbą, ką padarė kita įmonė, mano viduje susitelkė ašaros. Ašaros džiaugsmo. Ašaros kūrėjo gera, kai yra panašaus dažnio virpesiai. Tų, kurie šitą projektą atlieka, tų, kurie įnešė savo indėlį, ir mano širdies, žiūrovų. Tie virpesiai rezonavo ir štai emociniai iškrova ašaromis. Ir padėka, nuostabiausia padėka, rojaus trejybė aš esu. Tie vaikinai, jie nežino nieko apie rojaus trejybę aš esu, apie minties derintojo, kurie dvasios buvimo jų prote. Bet jie savo darbu daro taip, kaip minties derintojas jiems diktuoja. Ir kada tai bus kiekvienam, o juk jie dar nėra atradę kurėjo savo viduje. Tai įsivaizduokit, kokia jų gale bus atliktos darbus, kada jie jaus tą dvasinį pamatą. Koks bus milžiniškas indėlis į visą evoliucinio plano įgyvendinimą savo asmeninių pastangų dėka. Ir visa tai pasireikš. Pasireikš vaisiais. Štai tokia laukia mūsų ateitis. Ateitis. Atradus kurėją savo viduje. Ir veikiant su kurėjo meilės gale, ją patiriant. Bet tai yra ta gale realiai pasireiškinti viduje. O veiksmai draugė su apvaizdė išorėje. Tai realiai veikia. Veikia taip, kaip negali veikti niekas šitame pasaulyje dabar. Tik kurėjas. Ir jo sūnus ir dukros suteikti mums pagalbai, kaip apvaizdė, jie veikia realiai, tikrai visumos gerovė. Ne už pinigus. Jie pinigų neturi. Ir tai yra mūsų kelias. Kad mes taip pat turėtume tą aplinką be išnaudojimo,
net menkiausių instrumentų, iš kurių pats didžiausias yra materialus pinigas ir godumas, nepažabojamas gobšumas. O ekonominis konkuravimas yra pragaištis ekonomikai, pačiai ekonomikai. Tai yra kirtimas šakos, ant kurios sėdė ekonomika. Bet ją nukreipė politika. O tai reiškia, kad politikai turi būti nušvitę kūrėjo meilės gale, atradę kūrėjo savo vidinę. Ir visi šalies vadovai taip pat turi draugė su kūrėjų veikti visumos gerovėje. Ir tai bus. Amen.